Labas vakaras, ketvirtadienio žinių metas. Ačiū, kad žiūrite. Su jumis aš, Donata Račaitė. Ir štai ką šį vakarą jums paruošėme. Vilniaus daugiabutyje medikai rado negyvą vyrą, o šalia jo 8-metę dukrą. Mergaitė galimai pati iškvietė pagalbą, šoką patyrusi mažametė ligoninėje. Santaros klinikų reanimacijoje medikai gelbėja koronavirusu sergantį 14-metį. Dėl jo gyvybės medikai kovoja jau 7 para. Lietuva žmogaus teisų teismo nutartimi šokdinantis 5 afganistaniečiai bėga iš Rusijos, keletas jų mažiausiai porą metų ten gyveno ir linksminosi. Lietuviai praranda lyderio pozicijas tarp labiausiai geriančių pasaulio tautų, tačiau nerima kelia kitų svaigalų suvartojimo kiekiai. Būna žalės ir ten visokių tablečių vartoja, tarkim, tų. Gražulio nuotykiai teisme, liudininkai pasakoja, kaip Petras iš bendrovės Judex prašė pinigų. Bet pinigai visi gražinti, kur problema? Viskas į kasą atgal gražinti. Ką išskirtinio turiu, tai vieną kambarį belangę. Seimas apsisprendė, Seimo viešbutis ir toliau išliks. Parlamentarai nesutiko ir mažinti savo algas už posėdžių nelankymą. Iš mėšlo vaško neįspausi, bet degalus traktoriui galima. Prieš jūsų akis biometanu varomas traktorius. Važiuoja iš karto parodos testuotis į mūsų lietuviškus ūkius. Klaipėdiečiai varžėsi, kas greičiau pasieks tikslą intensyvaus eismo metu – automobilis, dviratis, paspirtukas, o gal bėgikas? Ta įtempta kova iš tikrųjų buvo. Išvysite, kaip 70-metė seniorė susidoroja su rankinė norėjusiu pačiupti vagišiumi. Neilinė vaiko drama Vilniuje. Rytą medikai bute rado mirusį vyrą, o šalia jo mažametę dukrą. Bute daugiau nieko nebuvo, mergaitės motina išvykusi. Smarkiai tėčio mirties sukrėsta 8 mergaitė šiuo metu ligoninėje. Iš šiurpios nelaimės vietą Vilniuje atvažiavo lavonvežį. Jie išveža vyro kūną. Vilniuje naujininkai.